O dabar iš 60 Lietuvos savivaldybių Jonava antrą kartą gauna auksinę krivūlę. 7 dienų pokalbyje Jonavos rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Jau 5 metų esate jauniausias meras Lietuvoje. Jaunystė, kvailystė? Na, iš tikrųjų, tai reiktų pataisyti ne visai 5 metus, o 3,5 metų. Nežinau, jaunystė praeina, turbūt čia tokia įda, kuri praeina ir matyti, kad nebesijaučiu toks jaunas, kaip pradėjau. 26 metų. Na, čia galima, aišku, kvestionuoti visą laiką, ar tai yra gerai, ar tai yra blogai. Noriu tikėti, kad Jonavos atveju tai pasiteisina. Ir nebūtinai dėl to mano jauno amžiaus, galbūt dėl noro kažką keisti, gal kitokio požiūrio. Iš tiesų Jonava keičiasi, galima sakyti, Jonava atjaunėjusi netgi, sakyčiau, visa bėgiojanti, netgi nardanti kartais. Na ir kokia dar ta Jonava? Na, Jonava, aš manyčiau, kad tapo dinamiškesnis miestas, jinai tapo spalvotas miestas, įgavo naujų, nebūtinai rudiniškų ir nebūtinai dėl gamtos pasikeitimo spalvų, atsinaujino iš tokio pilkesnio ir, sakyčiau, na, kažkokio tai sovietinė atributika papuošto miesto tapo gražesnė, patogesnė, jaukesnė gyvenimui. Ar turi Jonava savo stilių? Ar jūs galite gatvėje pažinti, va dabar štai esate Kaune? Na, jonaviški. Na, turbūt, kad gal greičiau būtų pasakyti, kas Jonavoj ne jonavietis, ar ne? Taip, mes, kitaip tariant, tu greičiausiai atskirtum vilnietį arba kokį tai užsienietį, bet jonaviškiai skirti Kaune, Vilniuje būtų sudėtinga. Na, prie stiliaus dar priskirčiau ir tai turėjimą jauną miesto valdžią, tai yra daug. Na, turbūt yra tas jaunystės būdingi bruožai, maksimalizmas, kuo greičiau, čia ir dabar, palauk, nėra palauk, reikia, kaip sakant, na, tarpsime, padaryti rezultatą dabar. Tokį savo pamąstymą turėjau, kad pabūsiu meru 2 metus, ir būsiu ne tik istorijų jauniausias, kuris tapo tuo meru, bet ir toks unikalus variantas, kada po 2 metų aš sakysiu, kad viskas, padariau, ką galėjau, ką norėjau, ir ačiū ir iki. Kitaip tariant, būsiu dar ir įsimintinas tuo, kad savo noru, niekieno neverčiamas, neįtakotas politinių aplinkybių, padėkoju, sakau, kad aš va nuveikiau, tęskit dabar kiti. Bet po 2 metų supranti, kad dėja tiek padaryti negalėjai, kiek norėjai, kad yra neužbaigtų darbų ir taip viskas tęsis ir pagauni ir tampi įsukamas į tokį nesibaigiančią karuselę. Bet taip pat esate maksimalistas, supratau, ar ne? Jūsų komandos nariai, na, turbūt ne visada džiaugiasi tuo. Nu, vat turbūt, kad tai kenkia. Aišku, kaip pasakyti, aš sakau, aš toks mišrūnas, ar ne? Kaip pasakyti, perfekcionisto ir maksimalisto. Kai mus mokindavo net ir mokyklai ir gimnazijų, kurią baigiau. Siek neįmanoma, pasieksi geriausią rezultatą. Jeigu sieksi geriausią, pasieksi gerą. Jeigu sieksi gerą, pasieksi vidutinį. Jeigu vidutinio tik sieksi, nu, tai greičiausiai pasieksi blogą. Kitaip tariant, kortelę reikia kelti aukščiau nei galimybių riba, tam, kad na, prie kartelės aukštutinės bent jau priartėtų. Na, blogas tas junga, kuris nesvajoja tapti kapitonu, ar ne? Taip. Turite 2 specialybės, ar ne, teisininko ir dar verslo vadybos ir administratoriaus. Kokioj aukštoj mokykloj ruošiami merai? Čia turbūt, kad reiktų pasakyti, kad nėra tokios įstaigos. Matyt, kad, kaip pasakytų vienas iš mano profesorių, reikia tam tikros konjunktūros arba aplinkybių visumos, kuri lemtų, kad taip atsitiktų. Tai savybė, kuri išsiugdoma mokykloje, kad tau rūpi ne tik tai tavo asmeniniai dalykai, tavo mokslai, tavo pažymiai ir tavo paties kažkokia asmenybė, bet tau rūpi, ką veikia tavo klasė. Tai galbūt buvote klasės seniūnas? Buvau, kurį tai laiką buvau, iš tikrųjų, ir vat sakau, formuojasi įgūdžiai dar mokyklai. Klasės seniūnas, renginių vedėjas, išleistuvių koks tai vedėjas, dar kažkas, konkursų kažkoks tai skaitovas, pranešėjas. Tas paskiau perauga į studentų visokias organizacijas, visuomeninės organizacijas ir taip augi. Tu supranti, kad nesi tik tai vienas pats savo svarbus, kad tu gali kurti kažkokią tai vertę ir aplinkai. Bet kokiu atveju, manyčiau, kad politikas, ar meras, ar ne meras, ar Seimo narys, jis turi užaugti tarp žmonių.
žmonės labai mėgsta pašnekėti apie pinigus. Nežinau, gal čia lietuvių toksai bruožas. Tai ir mes pašnekėkim. Merė, ar jūs turtingas? Ir galima iš tą klausimą sakyti iš įvairių pusių. Tai rinkitės jums rinktis. Žinot, lietuvių įdomiausia, va teisingai pastebėt, turtai matuojami mes mūsų pinigais, ar ne? Tai aš jaučiu, kad pinigais nesu turtingas ir matyti turto deklaracijos jos tą įrodo. Bet aš manau, kad aš esu turtingas kitais dalykais. Manyčiau, kad pagrindinė kompetencija, va ta, kurią įgyjau per visą savo politinę karjerą arba savo darbą mero pozicijai, manyčiau, kad ta kompetencija yra aiškus supratimas, kaip veikia valstybė. Tai jau tiem piktiem žmonėm jau turėtumėt ką atsakyti, kurie dažnai burnoja ant valdžios ir sako, nu va, priejo prie lovio ir pasikeitė žmogus. Iš tiesų, neveltui sakoma, kad valdžia tai yra išbandymas. Kiek tas mane pakeitė, aš taip drįšiu manyti, kad galbūt nepakeitė. Ir čia sudėtinga tą pamatuoti, kiek mane pakeitė metai, kiek mane pakeitė politika, kiek mane pakeitė tos pareigos, kurias dirbu. Kažkiek tai aišku pakeitė, nebuvau tas pats Mindaugas kaip 26 metų, norėčiau jo būti, dabar jau 30. Tai... Jau niekas Mindaugeliu nebevadina, ar ne? Vadindavo močiutė, amžinatelis iš visios atminties, per tą laiką dėja taip jau atsitiko, kad jinai mus paliko, tai nu, dabar jau Mindaugai, merė. Pagrindinė jūsų kritikė, ar ne močiutė? Taip, tai ir kritikė, ir patarėja, ir visaip kaip, ir aišku, kad sekėja, pagrindinė sekėja, ką aš darau, pagrindinė žiūrėtoja televizijų ir skaitytoja laikraščių ir analizuotoja, bent jau savo. O merė, žinot, apie ką šiandien šneka jonaviškiai ir kokia yra na, viena iš pagrindinių paplepėjimo temų? Nežinau, gal šilumos kaina, manau, kad neaktualė, gal slidinėjimo trasos, gal euro įvedimas, gali būti įvairiausių tų temų. Šneka apie mero kostiumus. Nu, čia tai naujiena. Šito nebūčiau pasirinkęs, kaip iš galimų atsakymų variantų. Ne, visa Jonava labai susirūpinus, kadagi tas mūsų meras ves. Nes sako, na, tiek vėlgi posakiai, sako, anksti kėlės ir anksti vedęs, nesigailės ar ne. Jo, meru tap turbūt lengviau ir kažkaip ta atsakomybės našta tapus meru, man atrodo, netgi gal, nors čia aišku ne visi sutiks, atrodo lengvesnė nei tapti atsakingam už žmoną, už vaikus. Ir tam reikia dargi daugiau ir drąsos, ir atsakomybės jausmo. Tai jau tas atsakomybės jausmas, jis turi būti pagristas kažkuo. Kada žmogus laimingas? Na, čia toks klausimėlis filosofinis. Kaip jums atrodo? Kada laimingas žmogus? Aš galvoju, kad kada jisai keliasi ir žino, kad diena praeis ne veltui, kad jisai galės kažką padaryti, kad kažką nuveikti. Prasmingo ne tik tai aplinkai, bet ir sau. Kad prasidėjusi diena, rytinė kava ir pirmi žingsniai arba pirmi darbai, pirmi telefono skambučiai yra ne kančia ir ne kankinė, o malonumas savo vietoj, savo pozicijai. Ir esi vertinamas, esi savo srities profesionalas, kurį visi gerbia. Nebūtinai reikia kabinti laurus ir medalius už kiekvieną nuveiktą darbą. Nes ir man, kai sako, vat, dėkojam, kad jūs padarėt kažką tarą, na. Tai man tas, nu, vat, tiesą sakant, man tas sukelia dviejopų jausmų. Viena vertus, džiugu, kai pastebi ir padėkoja. Kita vertus, aš galvoju, ir man visą laiką toks, tas jau antras jausmas, kuris ateina. O tai už ką dėkoti? Aš atlikau darbą gerai. Apie įvertinimus. Jūs jau antrą kartą gaunat tą vadinamą mero krivūlę. Tai reiškia, kad nu, jau esate merų meras. Ne, čia taip jau labai būtų per skambu pasakyti. Yra merų yra iki manęs dar kokių nemažiau nei 10. Džiaugiuosi, kad mus pamato ir pastebi. Tai yra, nu, iš tikrųjų, viena vertus, kai sako tau kažkas vietoj, vat, nu, šaunuoliai mes čia padarėm, sakydu. Kita vertus, kai Vilniui kažkokiuose kabinetuose rimti žmonės, rimti vyrai ir moteris žino, kad yra Jonava kažkur, kad jin kažką tai padarė, ar šildymą susitvarkė, ar tai dviračių taką nusitėsi, ar tai gyvendino vos ne 100 projektų per paskutinį Europos Sąjungos finansavimo laikotarpį. Tai džiugu, kad net ir žmonės, kurie tikėtina niekada gyvenime nebuvo Jonavoj fiziškai, žino, kad Jonava yra. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums.